Kitoj planetoj esu dabar. Sauliau, kerta, ačiū. Linija, kerta. Kerta, dvinčia linija, Sauliau. Ėjau dėl mergaitės. Nesvarbu tie rekordai. Kiekvieną žingsnį galvoju apie ją. Ja reikalingas stebuklas. Ir aš tikiu, kad visų mūsų parama, visų mūsų jėga, tą stebuklą išauks. Prieš 2 savaitės žinojau, kad man plyšęs meniskas. Bet buvo nelaikas atsakyti. Ir šiandien mano pačio gyvenimas stipriai su vėžiu susijęs. Ir aš žinau, ką reiškia šitą kovą. Dėl to aš dedikuoju šitą žygį ir jūsų meilę. Jeigu tai pas kurią mes važiuojame gruodžio 3 dieną į Airiją padaryti didžiulį doros žygį. Tai ačiū dar kartelėms visiems. Sunku vaikščioti, bet širdį labai džiaugiuosi. Finišas pasiektas per pakankamai gerą laiką, bet tai svarbiausia. Svarbiausia tai, kad mes šiandien suvienijom Lietuvą. Suvienijom Lietuvą bendro tikslo link, padėti mergaitai. Kadangi motivavo pati mergaitė, aš dar nesu gyvenime jėjęs taip greitai. Ypatingai iki Jurbarko 8,2 greičiu, čia žmonės taip bėgioja. Tai pirmas maratonas 42 km, tai praktiškai bėgdamas, ar ne? Bet aš, aišku, labai sparčinu. Ir laukia dar 2 maratonai. Ir pamačiau, kad realiai, jeigu toliau tai paeisiu, tai būsiu Kaune naktį ir manęs niekas nesutiks. Tai automatiškai greitis buvo mažinamas, jolop aš turiu plyšusį meniską ir nenuturiu nerizikuoti. Ir realiai paskutiniai 50 km tokiai buvo bim-bam jau, relaksas tulus. Sunkiausia akimirka žygėje ta, kai tu jauti, kai kliunksi pūslės po padu, nėra laisvos vietos ant kojos, kur nėra pūslės. Visi nagai yra juodi, koja skauda, bet tu tiesiog eini ir kas įdomiausia šiame žygėje dar, ko aš nebuvau patyręs prieš tai vieną žygį, nors jau 4000 km beveik. Tai jog, ypatingai už Jurbarko, aš sakau savo, Sauliu, raminkis, bet ir lėčiau, eik, bet pasižiūri kojas, pasižiūri laiko, jie eina visiek, 8,2. Tai reiškia, buvo tarsi užprogramuotas robotas, eiti tikslo link ir, na, tas nuovargis nuo 70-80 km darė savo ir automatiškai tapau lėtesnį. Manau, kad užmygti per tamiausią barą nepavyks, vien dėl skausmo, skausmo man patinka. O jis šiandien yra labai labai didelis, bet ne tas svarbiausia. Svarbiausia, kad mes tai padarėme ir ne Saulius Bagdonas tai padarė. Padarėte jūs visi čia. Padarė visi tie, kurie žmonės palaikė virtualios tinkluose. Tai padarė Lietuva. Ne Saulius Bagdonas, tai padarė Lietuva. Ir ačiū Lietuvai, ačiū visiems kitiems, ačiū tautiečiams, ačiū už palaikymą.